Labai gerai, kad laimėjom, nes su tokia rotacija būtų reikėję žaisti dar papildomas vienas rungtynės, o tikrai mums, kol mes neturim to papildomo žaidėjo, labai sunku. Tai šiandien matėsi tas, žaidžiam gerą, tikrai žaidėm gerą krepšinį ir stengiamės ir viską, tik tai keitimai truputį prasideda, mums atsiranda problemų. Tai aš manau vis tiek netolimui, tikiuosi ateityje, mes tikrai turėsim kažkokį vieną žmogų. Su labai didelė energija, atrodo, pradėjo rungtynės, ar nenustebino galbūt tas toks Šiaulių pasyvumas jau nuo jo, kažkaip, nu gal ne, žinot, kai aš galvoju, kai visą laiką, taip varžovai žaidžia, kaip jiems leidė. Šiandien tikrai mes buvom tuos visus derinius jų išnarplioję ir aš galvoju, kad tikrai daug kur pasisekė. Tikrai daug kur pasisekė ir mes tikrai, buvo klaidų kaip visą laiką, bet aišku labai daug kur atakų, paskutinę sekundę užbaiginėjom kokie gal 12 taškų po 3 taškus duobis ten. Tai manau tie dalykai labai glumina varžovą, nes tu giniesi, giniesi ir paskutinės sekundės gauni iš eilės kelias atakas ir labai sunku eiti į polimą. Labai džiugint, manau, turėjo šį vakar tas kamulio judėjimas, išsimėtė daug metimų iš gerų padėčių. Tai faktas, aš visumoju visą laiką akcentuoju tą dalyką į treniruotėse, kad šiandien jau net kartais per daug atrodo buvo tų kamulio, bet tikrai labai malonu, kai kamuolys sujuda, žaidėjas, kad ir nepataiko, jam kažką negali pasakyti. Bet sakau, tikrai šiandien, manau, solidžias rungtynės sužaidėm ir lauksim Žalgirio. Per pirmus du kėlinius susikrovė tą pranašumą, trečiam turbūt buvo svarbiausia neatsipalaiduot per anksti. Esmė, jūs supraskite, kad taip, mes taip išnekėjom, kad trečią kėlinį reikia pradėti geriau daryti baudas, neduoti jiems įsižaist, nes labai sunku, mes Šiauliuose turėjom tokią patirtį, kai žaidėjom, čia laimėjom, laimėdami 20 taškų. Tai, bet paskui sakau, eina, matyt, jaunimą įleidau, tai žmonės pirmą kartą žaidžia vienas žmogus, sako, gavau kamuolį ir atrodo, kur aš esu. Tai normaliai aš galvoju viskas. Tai kaip ir minėjot, atvažiuoja Žalgiris, pabaigai treneri, kokios mintys prieš tas artėjančias rungtynės? Dabar nesinori, nu Žalgiris yra Žalgiris, kokios mintys reikia kažką, kai sakau, sugalvot durniau su jais žaidžiant. Nes jeigu žaisi kaip visi, tai kažką bandysim sugalvot. Šiandien ar taip gražiai po rungtynių su treneriu Antanu Sireika pasikalbėjo? Mes su Antanu labai, jeigu atvirai, nuo pirmų metų, kai jis buvo, kai mes pradėjome LKL, tam jų komanda buvo labai stipri, tai nuo pirmų metų jis man vis kiekvieną kartą prieš pasisveikindamas sako, Virgi, tausok sveikatą. Mes tikrai gerai sutinkam, aš gerbiu jį kaip trenerį, užtat tie ryšiai tokie ir yra. Aš vyram, aišku, sveikinimai kolegai, Virgi, Jonavai, va žmonės dėkoja, sako, trenerį, ačiū, šventę padarėt. Tyčia nedarėm, bet pasakiau Rūbiniai labai paprastai. Reikia visų pirma gerti save ir krepšinį. Man tai skauda širdį dėl tokio bjauraus arba blogo krepšinio. Dėl tokio nusiteikimo. Galiu pasiteisinti. Dvi dienas prieš varžybas treniruojame septynėse. Dabar galvojau, kad išeisim žaisti ir šeši buvo pasiruošę žaisti, nes nebuvo mūsų didelių. Bet čia toks pasiteisinimas. 5 yra žaidėjai turėtų žaisti. Taip ir buvom pasiruošę, bet iš pat pradžių kažkodėl taip gavosi, aš ir paklausiau. Tai jūs per treniruotės liktai viską supratot, mes žinom, mes pasižiūrėjom, pasimokėm iš praeitų rungtynių, kur žaidėm Šiauliuose, kaip žaidžia Jonava gynyboje, ką reikės daryti. Ir jūs rankas nuleidę išeinate į aikštelę. Kas čia per vyriškumas? Taip pasakiau tiesiai šviesiai, kad man labai gaila, kad jūs neparodėt bent vyriškumo, net tokios kovos. Kaip užsiminėt, tik 6-7 žaidėjai buvo pilnai pasiruošę rungtynėms, kokios priežastys? Traumos, lygos. Nemo, Arminas ir Džonas visi su savom bėdom buvo iškritę. Buvo Braisas Pauliukas iš tų didelių. Apie Kailą Mangą dar norisi paklausti. Su rytu 31 naudingumo balas, šį vakar tuščias praktiškai, beveik kur čia matot ir kaip paaiškintumėt tą kontrastą tokį didelį? Iki tol irgi nebuvo labai daug ablizgėtų. Kaip pasirodo jis kažkokiose rungtynėse ten sublizga kažką, sakau, va, noriu matyti tokį žaidimą visada. Gali ten neįkris, bet tas yra toks atsidengimas, mokėjimas, gaut kamuolį, čia irgi yra meistriškumas. Bet tu išmeti laisvės ir tau neįkrenta. Čia yra kitas dalykas. Bet kada tu bėgioji ir tu negalėjai susirasti savo padėties, kad tave ten saidina, kažkur atsistojo, tai čia yra trūkumas meistriškumų. Tiesiog reikia mokytis čia. Keičiasi visur. Tai aš sakiau, čia to ir skiriasi
europietiškas krepšinis. Išeina metikas visą laiką pasikeisti, to labiau Jonava už polą pasikeičia, reikia mokėti tam įsmečių žaisti. Arba čia labai paprasta, screen, le screen, visą laiką išeis. Studijuokit, sakiau, kaip Stoktonas su Melone žaidė. Užimta trečia vieta grupėje, laukia papildomos rungtynės su Utena. Kas svarbiausia, galvojant apie tą mačą ir galvojant apie tą patekimą į atkrintamąsias? Ne apie mačą galvoju apie savo komandą, kaip reikia suteikti tą tokį pasitikėjimą ir drausmę. Kad jeigu susitarėm, mes esam penkiese, mes žaidžiam penkiese, mes turim išmokti žaisti trysę bent, kur apgaudinėja ten visokį ir back screen, ir screen for screen, tai mes turim mokėti iš tos padėties išeiti. Tai čia man svarbiausia, kaip atstatyti. O varžovai kokie bebūtų, dar čempionatas ilgas, dar reikės žaisti, taip kad dabar ne juos dabar reikia studijuoti, dabar reikia studijuoti savus. Pabaigai, treneriai, jūsų santykis su Virginijum Šeškum atrodo labai geras. Po rungtynių matėm ir Jonavos fanai, Šiaulių fanai, vieni kitų miestų pavadinimus skandavo. Tokia atrodo draugystė užsimezgusi tarp šių komandų. Čia yra nuo senų laikų. Gal irgi dar truputį vėliau į tą LKL atėjo, bet mes, nežinau, dar patys žaidėm. Mes jau susitikdavom. Ir aš žaidžiau, tai galime įsivaizduoti, kiek metų atgal tai buvo. Ir vienu senoj salėj žaisdavom ir ta draugystė tokia yra, mes esam tokie kaip vyriausi, daugiausia matę, daugiausia žinantis ir patys vienas kitą pažįstam, kai nulupta.